Jau netrukus pasirodysiančią žurnalisto ir baikerio Rimo Bružo knygą Biker Story LT lydės ir dokumentinis filmas aplink Lietuvą, skirtas tarpukario Lietuvos motociklizmo istorijai. 1931 metais Lietuvoje įvyko pirmosios motociklų ir automobilių lenktynės aplink Lietuvą, kurių globėjų tapo Lietuvos Respublikos prezidentas Antanas Smetona, įsteigė savo vardo pereinamąją taurę. Lenktynės startavo ir finišavo Kaune, o trasos ilgis buvo net 1020 km. Taigi šioje laidoje pakviesime jūs susipažinti ne tik su senovės laikų lenktynių aplink Lietuvą trasa, bet ir su filmo gamybos užkulisiais. Dabar paskutinė fazė, kiek yra? 8. Važiuojam nuo Palangos į Klaipėdą, žadėjom važiuoti per Šilutę, bet temsta